Pavyko. Nieko, nu, aš tikslą turėjau. Pulti greičiau ir tai padariau. Aha. Sako, šokios reikšmės jam skirti didelės nereikia. Tai yra toks bandymas, kurį su kurio garantuotų vietą finale. Kaip oras? Vėjuota truputėlį buvo? Jo, visoka. Jaunas pakankamai geras. O irgi kažkas panašaus bus. Tokio, kad karščio, jeigu bus, tai nelabai bijote? Ne, tai čia visoka, ne tai, kad karsiai yra visoka, tai aš nežinau, ar 20 laipsnių yra čia. Bet rytoj lygtai praneša daugiau truputėlį. Tikrai. Kokią taktiką rinksitės šiaip prieš finalą? Dalyvausiu tiem. Kas konkurentai pagrindiniai, dabar jau manau, rezultatai kažkokie tai? Kurie bus dvyliktokie, bus visi konkurentai. Visi pagrindiniai? Taip. Kanteris ir kiti, ir Hartingas įvardina jūs kaip pagrindiniai kandidatai į medalius. Irgi kandidatai. Visi mes kandidatai. Iki rytojaus ką dar nuveiksite? Kaip sportuosite dar? Mankštinsite? Ir valsiesiu, gerai ir tiek. Kaip sąlygos? Ar viskas gerai patenkinti? Viskas gerai. Gerai, dėkui. Thank you.